Kai pirmą kartą išvydau tavo nuotrauką internete, negalėjau patikėti, kad ši nuostabi, visi šypsanti, gražuolė bus mano žmona. Tačiau neužtruko ilgai, kol supratau, jog tu esi ta, be kurios aš nebegaliu gyventi. Esi žmogus, iš kurio mokausi ramybės ir kantrybės. Mane be galo žavi tavo paprastumas, nuoširdumas, gerumas. Žaviuosi, kad visuomet esi savimi, o tuo pat metu ir man leidi būti tokiai, kokia esu. Skleistis ir atsiverti taip, kaip niekada nedrįsdau. Laikas su tavimi ištirpo nepastebimai, o po pasimatymo, nu aš skraidžiau kaip ant sparnų. Lygiai taip pat jaučiuosi ir šiandien, šiek tiek aukščiau žemės, nes tu esi nuostabiausia, kas man galėjo nutikti. Su tavimi jaučiuosi saugiai, apgaubta meilė, rūpesčių ir šiluma. Todėl šiandien visų akivaizdoje pažadu visada tave suprasti, palaikyti ir padrasinti. Pasižadu būti tavo geriausia draugė, mylinti ir ištikima žmona. Esu laimingas sutikęs tave, savo meilę ir geriausią draugę. Myliu tave.